get some fresh air? Yeah, we did. All right. Davidas has changed. Let's go to Acts chapter 15. Anybody have any questions? Repeat. They're having too much fun out there. Yeah. Thank you. Acts chapter 15. Whoa, I got me on the... Looking mine is on that one. Please close the door. Is the door closed? Does that let the air, let the smoke out? Or is it invite the smoke in? You have the window for the smoke. Yeah, okay. Trying to keep them warm. All right. A couple of issues. And one of the biggest in house church and in marriage and in friendship and in any relationship. Can you hear her okay? Yes. In the back, can you hear her? Okay. One of the biggest areas is learning how to argue. Pagrindinė tokia sfera yra išmokti, kaip ginčytis, diskutuoti. Learning how to argue. Mokytis, kaip diskutuoti. Many arguments happen because they are a repeat of things that happened earlier in the relationship. Daugelis nesutarimų šeimoje kyla dėl to, kas įvyko praeityje santykiuose. For instance, let's go back to emptying trash. Na, pavyzdžiui, kaip su ta šiukšlių dėžės išmetimu šiukšlių. If I had not changed, Jeigu aš nebūčiau pasikeitęs ir prisitaikęs, then every time the trash would get full, it would become an argument. Kiekvieną kartą, kai tik prisipildytų šiukšlių dėžė, iškiltų ginčas, nesutarimas. Fortunately, that did not happen. Gerai, kad to neįvyko. I learned. Aš išmokau. But Barb could theoretically say, for 5 years, you've not emptied the trash. Bet teoriškai tai galėjo įvykti, taip ir galėjo būti, kad per 5 metus tu taip ir neištuštinai šiukšlių dėžės. Aš galėjau tai pasakyti žmonai. And one thing I hear more often than anything else in marriage counseling is she always brings up my past. Ir vieną dalyką aš esu daugelį kartų girdėjęs, kai konsultuodavau šeimas, kad jinai dažniausiai primena man praeitį, taip vyrai sako. Remember the guy with the dishwasher? Prisimenate vaikiną su indaplove? Remember loading the dishwasher the wrong way? Yeah. They're still married. They got married and they're still married. Vis tik jie susituokė ir tebėra susituokę. But every time every time the dishwasher was loaded incorrectly, he would bring it up. There you go, loading it wrong again. Bet kiekvieną kartą, kai tai indaplovė būdavo pakrauta neteisingai, jis visą laiką perkraudavo. But bringing up the past is not really helpful. Priminti praeitį visiškai nepadeda. But they bring up the past because they feel like the person did not learn from the mistake the first time. Bet praeitį primena todėl, kad žmogus nepasimoko iš klaidų iš karto. Todėl jinai primenama yra. Remember the example of how Eve stepped into Adam's garden and changed everything around? Prisiminkime, kaip Ieva atsirado Adomo sode ir viską pakeitė aplink save. The animals had already been named by Adam. Adomas jau buvo pavadinęs vardais gyvulius, gyvūnus. He'd already received instructions from the Lord about the garden. Jis jau gavo nurodymus iš Dievo apie sodą. Then along comes Eve.
Ir štai pasirodo Ieva. And I'm sure she redecorated the place. Ir jinai ateina perdekoruoti visą vietą. But it is the tendency of women to, what I would say, nest. Or we call nest. I think Barb's taking it out. Moters tendencija tam lizdui kurti. You know what nest is? Yes. The bird's nest, yeah. Paukščio lizdas. So they think in terms of, this is my nest, this is my family, this is my home. Nobody messes with my nest. Moteris taip galvoja, čia mano lizdas, čia mano teritorija ir niekas man nedarys netvarkos mano lizde. So, in a relationship, if the husband does something that threatens the nest, she gets upset. Jeigu santykiuose iškyla dalykai, kurie liečia, jau paliečia ir gąsdinančiai paliečia lizdą, žmona tampa nuliūdusi. And often it is the fear of losing the nest that motivates a lot of women. Ir dažnai yra baimė prarasti lizdą, kuri motyvuoja daugelį moterų. That would be their spouse, their children, their home, the nest. Tas lizdas gali būti sutuoktinis, vaikai, namas. There's so much. Let's hold your place in Acts 15, but go to 1 Peter chapter 3. Pasilaikykite tą vietą Apaštalų 15, bet eikime į 1 Petrą. Kas Peter? 1 Peter 3. 1 Petro 3 skyrius. You know, that's a good godly trait. That's a good and godly characteristic. Tai yra gera, dieviška charakteristika. You probably have the same thing, but in English we say there's nothing more ferocious than a mother bear. Čia sako, nėra nieko baisiau negu motina lokė. Bear. Not just an animal, a bear. You know a bear. Yes. Grizzly bear, polar bear. Meška, tai Yeah. meška. That's good and godly. That's good and godly. But men, we have to be aware of that. Mums reikia tiesiog budėti prie tų dalykų. Because the wife will fight like a mother bear to protect her nest. Nes mama kovos kaip ta meška, kad apsaugotų savo lizdą. And I've had so many men tell me, they'll say something like, what's wrong with my girly magazines? I only look at them once a month. Daugelis vyrų man sako, kas yra blogai, kad aš žiūriu tos moteriškus žurnalus kartą per mėnesį. Tik tai kartą. Just 2 weeks ago, a man told me, I only subscribe to Playboy for the articles. Prieš 2 savaitės vienas vyriškis pasakė, kad aš tik tai užsisakau Playboy tos straipsnius. Daugiau nieko. Žurnalus. Yeah, right. Viskas ten gerai. I want to slap him upside the head. Aš norėjau truputį trinktelti. I mean, I knew that was a lie. Aš žinau, kad tai yra melas. But he wasn't ready to admit the real reason. Bet jis nenorėjo pripažinti tikrovės. Then he tries to tell his wife that. Like, she's going to believe that? Kai jisai tai nori pasakyti savo žmonai, ar ji turėtų tuo tikėti? No wonder they needed counseling. Nenuostabu, kad jiems reikia patarimo. But all sorts of arguments are out there. Bet taip pat Just make comments. Oftentimes, a couple will find themselves in counseling because the wife sees an issue as very important, but the husband will think it's not important. daugelį kartų pora atsiduria tiesiog pas patarėjus dėl to, kad žmonai atrodo dalykai svarbus, o vyrui jie netrodo svarbus.
And the reason is because he sees a waffle square that represents maybe pornography or Playboy magazine that he reads just for the articles. And the wife sees how it's connected to the rest of her life. Ir taip atsitinka dėl to, kad vyras žiūri tame vaflio kvadratėlyje, kad aš užsisakau tos Playboy žurnalus tik tai dėl straipsnių, bet žmona tai sujungia tais spagėčiais su visu likusiu gyvenimu. A situation with a man in office situation where a female co-worker was after him, even though he's married. Buvo viena ofise tokia situacija, kai bendradarbė buvo tiesiog nusižiūrėjusi kitą savo bendradarbį vyriškį. And the wife asked me to talk to her husband. She said, "This is very dangerous, and my husband doesn't understand it." Ir to vyro žmona paprašė Džono pasikalbėti su jos vyru, nes tai yra labai sudėtinga situacija. Because she understood this woman threatened her nest. Nes ji suprato, kad šita moteris kėsinasi į jos lizdą. And the husband says, "She's just a co-worker. Nothing's going to come of it." O tas vyras sako, tai kas čia tik tai jinai bendradarbė, nesijaudink dėl to. But the truth was, when I talked to him privately, he liked the fact that she was after him. Bet tiesa buvo ta, kad tam vyrui patiko, kad ta bendradarbė tiesiog jį buvo nusižiūrėjusi. He liked being on the edge. He liked the excitement. Jam patiko tas susižavėjimas, tas toks pojūtis, jausmas. And he wouldn't see the the spaghetti strands of how his behavior at work connected everything else in his life. Ir jis tiesiog nematė tų spagečio siūlų, kaip visa kita yra sujungta su tuo įvykiu. Ir kaip tai pavojinga. Turiu klausimą. Teko susidurti su tokia situacija, krikščionių šeima, kad žmona, pavyzdžiui, jinai važiuodama mašina, jeigu yra viena, jinai niekada nepaima jokio vyro, tai būtų brolis, Kristui ar kas. Jeigu yra ne viena, tai jinai gali paimti, bet jeigu jinai yra viena, sako, ką pagalvos kiti žmonės, kad aš važiuoju su kitu vyru. If wife drives alone a car, she never takes another man into her car, just for nobody to think wrong about her. Ar tai yra gerai, ar tai jau yra per daug? Ar tai yra jau per daug? If I understand correctly, you're talking about a woman who's married? Yeah. Yes. And she will not give another man a ride. Yeah, if she's not alone in the car. Alone in the car. Usually she's probably doing pretty good. Paprastai, tai ko gero yra gerai. I can only think of a handful of situations where I've had other women in the car with me by myself. And never I can't think just one-on-one. I cannot think of any occasion. Sako, kad jis taip pat nemato savęs kaip vienas su vienu, su kita moterim situacijose. The appearance of evil. Yeah. Tai gali tiesiog blogis per tai įeiti. I had a couple one time who sat in my office. And strong Christians. Buvo viena pora stiprus krikščionys, kurie atėjo pas mane į ofisą. And their relationship started because she was this man's secretary. And they would take business trips together and stay in the same hotel room. Ir jie pradėjo draugauti taip, kad jinai buvo to vyro sekretorė ir jie vyko kartu į verslo keliones ir apsistodavo viename viešbutyje. They said they always got twin beds, separate beds. Jie turėdavo atskiras lovas. I went, oh, come on, people. I said, this is not right. Ir aš sakiau, tai nėra gerai. They said, nothing goes on with just boss and secretary. Ir jie sakė, nieko čia blogo, mes tik tai viršininkas ir sekretorė. And I said, I wasn't born yesterday. Ir aš sakau, aš negimiau vakar, vaikite. But they maintained nothing happened. Bet ta prasme, jie galvo, kad nieko neįvyko. And so I said, okay, I believe you, I take you at your word. Gerai, aš tikiu tada jūsų žodžiu, aš pasakiau. Is this the way two Christians should be on a business trip?
Ar tai yra teisinga, kad du krikščionys būtų kartu verslo kelionėje? They didn't care about that. They just were concerned about they just cared about what they were going to do, and that was it. They weren't concerned about appearance or anything else. Bet jie rūpinosi kitais dalykais ir nekreipė dėmesio į tai. Tiesiog jie rūpinosi tuo, ką jie nori daryti, kaip jie nori elgtis. You know, they ended up getting married. Ir jie susituokė po to. Then a few years later, you know what happened? Divorce. Ir po 2 metų. He started going on business trips with his other secretary. Ir po 2 metų tas vyras pradėjo vykti į verslo kelionę su kita sekretorė. Sharing the same hotel room. Ir turėdavo tą patį viešbučio kambarį. Amazing how it changed suddenly. And they ended up getting divorced. Nuostabu, kaip tai pasikeitė ir galiausiai jie išsiskyrė. I'm still very good friends with that lady. She became a part of our church. Aš tebe pažįstu tą moterį, jinai Namų bažnyčios narė. She made the right choices to grow on in the Lord, and he fell away. Jinai padarė teisingus sprendimus augti viešpatyje, o jis nutolo nuo Dievo. Yeah. Oh my. I know a lady minister who travels the world with a male companion. Aš žinau moterį tarnautoją, kuri keliauja su kitu vyru draugu. She even has her own Christian TV show. Ji netgi per krikščionišką televiziją yra rodoma. And she's from Tulsa. Iš Tulsos. Her husband is a wealthy businessman who's not really walking with the Lord. Jos vyras yra verslininkas stambus, kuris negyvena su Dievu. But there's this other man who ministers with her. Bet yra kitas vyras, kuris su ja kartu tarnauja. And the truth is that her marriage is a marriage in appearance only. In appearance? Appearance, it just appears. Ir tiesa yra tokia, kad jos santuoka yra tik tai išoriška. Ten nieko nėra iš tikrųjų. This man is the co-host on her TV show. Šitas žmogus yra kaip showmanas. Co-hosting, yeah. And he like I said, he travels the world with her. Ir tiesiog keliauja po pasaulį su ja. Going from the previous session, that's an adulterous relationship. Ir žiūrint į tai, ką mes jau kalbėjome, čia yra svetimavimas. And people, and we brought this up, she's been confronted with this in the past. Ji buvo konfrontuota dėl to praeityje. And one of the things she says is, but God does miracles in our meetings, so God must be okay with it. Bet jinai atsakydavo, jeigu Dievas daro stebuklus mūsų susirinkimuose, reiškia jis tam pritarė. And I said, well, something was said that we've said many times, and that is, God caused a donkey to talk. Ir kažkas vis sako, kad taip Dievas privertė net asilą kalbėti. So it's not a sign that he's approving of your relationship. He will do what he wants to do. Tai nėra ženklas, kad Dievas pritarė jūsų santykiams, jis tiesiog daro, ką jis nori. Even if you're being a donkey about it. Netgi jeigu tu esi asilas. Look at 1 Peter chapter 3 and verse 7. Pirmas Petro laiškas, 3 skyrius, 7 eilutė. It says, husbands, live with your wives according to knowledge. Ir jūs, vyrai, gyvenkite su žmonomis supratingai. Now that's an interesting statement. In Peter's day, the wives were not allowed to be educated. Tai yra įdomu, kad Petro dienomis žmonoms nebuvo leista būti išsilavinusioms. So this verse is talking about sensitivity to the wife, being sensitive to her. Šioje vietoje yra kalbama apie jautrumą žmonai. He says, live with your wife according to knowledge. Gyvenk su savo žmona tiesiog supratingai. Meaning, be sensitive. In this context, be sensitive that you are educated, she's not. You're working, she's at home. Būk jautrus tam, kad tu esi išsilavinęs, o tavo žmona ne, kad tu dirbi, o tavo žmona lieka namuose. So how does this translate to today? Kaip tai išversti šiandien? The next part of the verse gives us a clue. It says, assigning honor to the wife. Ir toliau mes pamatysime, kaip tai galima pritaikyti. Šiandien jis sako, kaip su silpnesniu indu.
Give honor to her like she is a weaker vessel. Gerbdami jas kaip gyvenimo malonės bendrapaveldėtas. So this is talking about a man having in his heart to exalt his wife, to cherish her, to be sensitive to her. Čia yra tiesiog patariama vyrai, kad jis tiesiog aukštintų savo žmoną, brangintų ją. Notice it says as a weaker vessel. It doesn't say she is a weaker vessel, but you assign honor as if she is a weaker vessel. Kad tiesiog elgtųsi su ją taip, tarsi jinai būtų silpnesnis indas. She may be able to knock you out with one punch. Galbūt gali tave vienu smūgiu išversti iš kotų. But you assign honor to her as if she was weaker. Bet tu jai rodai pagarbą taip, tarsi jinai būtų silpnesnė už tave. Now, like I said, Barb's taking a nap right now, but I can tell you that she is the strongest person that I know. Aš galiu pasakyti apie savo žmoną, nesvarbu, kad jinai. She has more strength and more, what we in English is tenacity, which is like a dog that bites and holds on and won't. She has more than anybody that I know. Jinai yra labai stipri asmenybė ir turi didelę ištvermę, kaip šuo, žinot, įsikimba ir nepaleidžia. But I'm still commanded to assign honor to her as unto a weaker vessel. Bet man patariama vis tiek vertinti ją kaip silpnesnį indą ir gerbti ją taip. In other words, if this were made of glass, Kitai žodžiais tariant, jeigu šitas butelis yra iš stiklo, I would assign honor to it by setting it up on a shelf where it's not going to get broken. aš turiu pastatyti jį ant lentynos toj vietoj, kuris nebus sudaužytas. And so as a husband, I try to do things so that my wife will not get broken. Taigi kaip vyras aš turiu elgtis su žmona taip, kad jinai nebūtų kaip tas sudaužytas indas. You see, I hold her heart in my own. Aš tiesiog laikau jos širdį savyje. So I assign honor to her. Aš tiesiog skiriu jai garbę. And it says this in verse 7, remembering that you are heirs together of the grace of life so that your prayers are not hindered. Ir toliau sakoma, gerbdamies kaip gyvenimo malonės bendra paveldėtojas, kad jūsų maldos nebūtų trukdomos. Heirs together means you're equal. You are equal. You are heirs together. You inherit together. Bendradarbiai reiškia, kad jūs esate lygus tarpusavyje. Bendra paveldėtojai, tai reiškia, kad jūs esate lygus tarpusavyje. Heirs together. Equal. Lygus, bendra paveldėtojai. So that your prayers are not hindered. Kad jūsų maldos nebūtų trukdomos. There was a situation where a husband and father of 5 children regularly beat his wife with his fist. Buvo tokia situacija, kai vyras ir 5 vaikų tėvas reguliariai mušė savo žmoną. He claimed to be a good Christian. Ir jis tiesiog skelbė, kad jis geras krikščionis. I want to beat him up myself. Aš norėjau jį pats primušti. See these bruises on his wife? She wouldn't come to church for 3 weeks because she was so bruised and beaten. Aš mačiau tas nubrozdinimus ant jo žmonos, ji negalėjo 3 savaitės ateiti į bažnyčią dėl sumušimų. And he would always blame her. Ir jis visada ją kaltino. And I would try to turn it back on him. Let me help you with your anger issues. Ir aš visada bandydavau atgręžti tai jį ir sakydavau, leisk man padėti tau susitvarkyti su pykčiu. Trying to get him to see from these verses to assign honor to his wife. Norėjau parodyti jam šitų rašto vietų, kad jis gerbtų savo žmoną. And what he says in verse 8. Ir kas yra sakoma 8 eilutėje. Be of one mind, having compassion one for another. Būkite vienminčiai, užjaučiantys vieni kitus. Be loving, be courteous, not giving evil for evil or accusation against accusation. Mylintys, gailestingi, draugiški, neatsilyginkite piktų už piktą ar keiksmų už keiksmą. Is that all 8 and 9? Bet priešingai laiminkite, žinodami, kad ir patys esate pašaukti paveldėti palaiminimo. You know what? He wouldn't. He didn't change. Bet jis nenorėjo ir keistis. And so we talked to the wife about getting out of there, getting out of the relationship. Ir mes patarėm tai žmonai tiesiog nutraukti tuos santykius. And she would not. Bet ji to nepadarė. Because she thought if she divorced him, it would be the curse of God on her.
Jinai taip mąstė, kad jeigu jinai išsiskirs su juo, tai bus Dievo prakeikimas ant jos. And the two oldest boys were like 11 and 13, and they were starting to exhibit the same abusive behavior towards their mother that their dad was. Ir vyresnieji du sūnus 11-12 metų pradėjo elgtis taip pat, kaip jų tėvas su savo motina. And several of us came to her, do you want your boys to grow up to be like their dad? Do you want a girl who is now 10 or 12 years old who will grow up to be a wife? Do you want that? Do you want them to marry your boys? Ir mes keliese tiesiog klausėm jos, ar tu nori, kad tavo sūnus elgtųsi taip pat kaip tėvas? Ta vaikai auga ir jie negali matyti tokio pavyzdžio. Yeah. And I shared with her out of Mark chapter 10 and verse 5, where Jesus said, divorce is the way of escape because of the hardness of the spouse's heart. Ir aš pasidalinau iš Morkaus Evangelijos 10 skyriaus 5 eilutėj, kur yra leidžiamas išsiskyrimas dėl širdies kietumo sutuoktinių. Yeah. The religious leaders in Jesus' day said, God hates divorce, so why did he give the command to divorce? Religiniai lyderiai Jėzaus dienomis, jie klausė pas Jėzų, kaip tos skyrybos gali vykti. And in Mark 10:5, Jesus said it's because of the hardness of men's hearts. Ir Morkaus 10:5 sako dėl širdies kietumo. Which means sometimes in a marriage, a spouse will harden their heart against the other, and God, in His goodness, makes a way of escape. And divorce is sometimes that way of escape. Kartais taip įvyksta santuokoje, kad vienas iš sutuoktinių užkietina savo širdį ir Dievas tiesiog leidžia kitam išsigelbėti, pabėgti tiesiog. It was designed so that God could protect the innocent party, the innocent spouse. Tai buvo sukurta, kad Dievas apgina tą nekaltąją pusę. And he or she could go on with their life. Ir jis arba ji gali tiesiog išeiti ir tęsti gyvenimą. In fact, the original law of divorce in Deuteronomy chapter 24, verses 1 through 4, says this. Pakartoto įstatymo 24 skyriuje 5-6 eilutės iš tikrųjų originaliai kalba apie skyrybas. It says, if a man marries a woman, Jeigu vyras veda moterį, but he wants to divorce her, bet jis norėtų išsiskirti su ja, he can give her a writing of divorce, and she may go out and become another man's wife. jis gali duoti žmonai skyrybų raštą ir jinai gali tapti žmona kito vyro. And if that husband finds something wrong with her and gives her a bill of divorcement, Ir jeigu tas vyras vėl kažką netinkamo randa žmonoje ir vėl duoda skyrybų raštą, she may go on and become yet another man's wife. jinai vėl gali eiti ir tapti žmona kito vyro. Only she cannot go back to the first husband. Bet ji negali jau sugrįžti prie pirmo vyro. And the reason for that is it stopped people from sleeping around. Ir to priežastis buvo tiesiog, kad sustabdytų žmonės nuo miegojimo bet kur, bet kaip. In other words, if she marries Jim, Kitai žodžiais, jeigu jinai išteka už Džimo and they divorce, and then she marries Tom, ir jinai išsiskiria su juo, tada išteka už Tomo, the Lord doesn't want her thinking, ooh, I had it better with Jim than I did with Tom, so I'm going to go back to Jim. ir jinai galvoja, o man su Džimu buvo geriau, aš grįšiu pas Džimą. That's why the Lord said, if she's once divorced, she can become another man's wife. If she's twice divorced, she can become another man's wife. Anybody but the first guy. Ir todėl Dievas taip nustatė, kad jeigu jinai išsiskiria, ji gali tapti žmona kito vyro, bet sugrįžti pas buvusį jau nebegali. Best case scenario, till death do you part. The best possible is till death do you part, but that sometimes is not what happens in life. Tiesiog įmanoma taip gyventi iki mirties. Atsiprašau, geriausia, kai santuokoje žmonės gyvena iki mirties. Because I'm telling you, among Christians, sometimes divorced people are treated like second-class citizens. Tiesiog taip yra tarp krikščionių, kad išsiskyrę žmonės yra laikomi kaip antrarūšiai žmonės. But that's not before God. Bet Not God. toli gražu tai ne Dievo akise taip yra. Let's go to Acts chapter 15. Apaštalų darbų 15 skyrių dabar sugrįžkime. Verse 36. 36 eilutė. Is this making sense? Ar
Ar jums tai ką nors sako? Okay. In verse 36, here's the situation. 36 eilutė tokia situacija. Two men, Paul and Barnabas. Du vyrai, Paulius ir Barnabas. They had made a trip earlier with Barnabas's nephew, John Mark. They'd been on a trip earlier having an assistant named John Mark. Jie buvo kelionėje anksčiau su padėjėju John Mark. And John Mark, Mark, the same who wrote the Mark Gospel. same who wrote the Gospel of Mark. Su Morku, taip. Yeah. And Mark was the nephew of Barnabas. Ir Morkus buvo Barnabo sūnėnas. Some versions will say he was the cousin, but most believe he was uncle and nephew. Kai kurios versijos sako, kad jis buvo pusbrolis, bet kitos sako, kad buvo vis tik dėdė Barnabas. But partway into their first trip together, John Mark decided he was going to go home to mommy, and he left Paul and Barnabas. Bet jis paliko Paulių su Barnabu ir pasakė, kad jis grįžta atgal namo. And so now in verse 36 of chapter 15, Ir dabar 36 eilutė 15. Paul said to Barnabas, let's go back and visit everybody to see how they're doing. Paulius tarė Barnabui, grįžkime, aplankykime brolius visose miestuose, pažiūrėkime, kaip jiems sekasi. And in verse 37, Barnabas said, I want to take John Mark with me. Barnabas norėjo pasimti kartu ir Joną, vadinamą Morkumi. But verse 38 Paul says, no, that's not a good idea because he already left us one time. Bet Paulius manė, kaip pusėm geriau neimti tokio, kuris juos jau buvo kartą palikęs. And verse 39 says that their argument was so intense, they decided to split. Barnabas took Mark and went home to Cyprus, and Paul took Silas and went on the trip. Ir 39 eilutėje kilo toks smarkus ginčas, kad jie net atsiskyrė vienas nuo kito. Barnabas pasėmė Morkų, išplaukė į Kiprą, o Paulius pasirinkė Silą iškeliavo į Silą. Now you would think this was the end of a friendship. Tai buvo jų draugystės pabaiga. Barnabas took his nephew Mark and went home, and Paul took Silas and went on the ministry. Barnabas su Morkumi išvyko vienur, o Paulius su Silu kitur. And we know what happened to John Mark. Ir mes žinome, kas atsitiko su Jonu Morkumi. He became Peter's assistant Jis tapo Petro padėjėju and wrote the Gospel of Mark. ir parašė Morkaus Evangeliją. He failed with Paul, Jam nepavyko su Pauliumi, but he grew as an individual and as a young man, and he wrote the Gospel of Mark from the lips of Peter. tačiau jis užaugo kaip individas, kaip asmenybė ir parašė Evangeliją. And Paul mentions Barnabas and John Mark in his later letters, in Corinthians and also in 2 Timothy. Ir Paulius mini toliau Barnabą ir Paulių Morkų laiške Timotiejui. But here they had an argument and they went their separate ways, but it was not the end of the relationship. Nors jie išsiskyrė iš tikrųjų ir pasuko skirtingais keliais, tačiau tai nebuvo jų vis tik tai draugystės pabaiga. In the Lord, Viešpatyje, in house church, namų bažnyčioje, you can have arguments like any family does, but you work through the arguments and stay together. gali iškilti ginčų, tačiau jūs praeinate pro tos ginčus ir vis tiek pasiliekate drauge. This is one of the most difficult things for Christians to learn. Tai yra pats vienas iš sunkiausių dalykų krikščionims išmokti. Both in marriage and in house church. Taip ir santuokoje, taip pat ir bažnyčioje, namų bažnyčioje. You're going to have arguments. Jūs turėsite nesutarimų ir ginčų. That's okay. It's normal. Tai yra normalu. You're going to have disagreements. It's okay. That's normal. Jūs turėsite nesutarimų. Tai viskas gerai, normalu. This is the great apostle Paul who wrote most of the New Testament. Tai yra didysis apaštalas Paulius parašęs didžiąją Naujojo testamento dalį. And Barnabas who introduced Paul to the ministry. Ir Barnabas, kuris pristatė Paulių į tarnavimą. Barnabas even introduced Paul to the apostles in Jerusalem. Paul owed his ministry to Barnabas.
Tiesiog Paulius buvo skolingas Barnabui savo tarnavimą, nes Barnabas jį pristatė kaip tarnautoją, kaip apaštalą. But this argument did not end their relationship. Bet šitas ginčas neužbaigė jų santykių, jų draugystės. Now here's the point I like to make. Aš dabar noriu ką jums pasakyti. Both Paul and Barnabas were right. Abu ir Paulius ir Barnabas buvo teisūs. And this is what you have to learn in house church and in marriage. Ir tai mes turime išmokti ir santuokoje, ir namų bažnyčioje. You can both be right in an argument. Jūs abi pusės gali būti teisios ginče, nesutarime. Paul was correct. John Mark had failed them on their first trip. Paulius buvo teisus. Jonas Morkus paliko juos kelionės metu. They had depended on him, and he failed them. Jie pasitikėjo juo ir jis juos paliko. He was absolutely right. Paulius buvo teisus. Barnabas was also right. Barnabas taip pat buvo He was teisus. saying, let's give John Mark a second chance. Jis sakė, suteikime Jonui Morkui. I know he has it in him. I know he has it in him that he can succeed. Aš žinau, kad jis tai turi savyje, kad jam gali pasisekti. And history proves that he was correct. Ir istorija toliau patvirtina, kad jis buvo teisus. They were both right. Ir abu jie buvo teisūs. But you know, you can go to divorce court and be right. Ir taip pat jūs galite nueiti į skyrybų teismą, bylą ir būti teisūs. You could break an engagement and you'd be right about you could be right about how to load the dishwasher, but you'd end up breaking an engagement. Ir jūs galite būti teisūs, kaip paleisti tą skalbimo indaplovę ir užbaigti santykius. Yeah. This couple's name is John and Robin, and I'm sure that they would have no problem with me sharing their story because they've shared it themselves. Dabar pasakosis apie vieną porą, John ir Robin. John and Robin, they're still married. Jie dar vedė They're still on Facebook. ir They could have ended their divorce and they would have each been right. She knew how to load the dishwasher, he knew how to load the dishwasher. They could have ended their relationship right there. Both being right. Jie abu buvo teisūs, nes vienas žinojo, kaip paleisti indaplovę ir kitas žinojo, kaip tai padaryti. Ir jie galėjo ten pat išsiskirti ir buvo abu teisūs. In house church, sometimes you can have very heated discussions and arguments about scripture or the Lord. Namų bažnyčiose kartais iškyla labai tokie karšti ginčai apie raštą, apie Dievą. Like any relationship, it's not important to be right if you are jeopardizing your relationship. Tai nėra svarbu būti teisiu, jeigu tu brangini santykius. They would have John and Robin would have broken their engagement over a dishwasher. John ir Robin, jie galėjo tiesiog nutraukti santykius dėl tos indaplovės. But they said, no, our relationship is larger than a dishwasher. Bet jie nusprendė vis tik tai, kad ne, mūsų santykiai yra svarbiau už indaplovę. That's why you have to be in marriage, that's why you have to be in relationship-based faith. Taip mes turime žiūrėti į santuokoje ir namų bažnyčioje tokiu parinktų tikėjimu. I write my weekly thoughts email. Aš rašau savo savaitės mintis ir išsiunčiu elektroniniu paštu. And sometimes I'll have someone who has been on my email list for 2 or 3 or 4 years, and they will suddenly unsubscribe from it. Say, take me off your list. Kartais aš turiu tokius žmonės, kurie jau keletą metų gaudavo mano mintis ir staiga jie atsisako ir sako, išbrauk mane iš to sąrašo. Maybe 2, 3, 4 years after being on my list. Po 2-3 metų tiesiog. And I'll email them and I say, did I say something wrong or did I offend you? Ir aš parašau jiems ir paklausiu, galbūt aš parašiau kažką netinkamo ir galbūt jūs įžeidžiau. And they'll say, oh, you just said something that women shouldn't wear veils, and I'm upset because I think women should wear veils and be quiet in a service. So I'm done with you. Tu tiesiog parašai, kad moterys neturi ten nešioti tų skarų, o man atrodo, kad turi ir man nereikia tų minčių. Atjunk man. And one man I wrote back and I said, you have received over 200 of my teachings. Every single week, over 200 of them. And for this one, you are willing to throw away 4 years of relationships?
relationship. Vienam vyrui aš pasakiau, tu gavai jau gal 200 mano tų minčių savaitinių ir dabar po 4 metų tu nori nutraukti santykius taip lengvai. I said, I don't know anybody I could agree 100% with. Aš sakau, aš nežinau nei vieno, su kuriuo aš galėčiau sutikti 100%. That particular man apologized and said, please put me back on. Šitas konkretus žmogus tiesiog atsiprašė ir pasiliko toliau draugystėje. But people don't want to mature emotionally. They want to hold on to things. Bet žmonės nenori bręsti emociškai, jie nori laikyti savo dalykų. But the people who succeed are people who recover from hurt very quickly. Bet žmonės tie, kuriems pasiseka, yra tie, kurie greitai po įžeidimų atsistato. They let go very quickly. Jie paleidžia nuoskaudas, paleidžia tai lengvai. Thoughts? Questions? Minčių, klausimų turite? Why, what are you not asking me? Kodėl jūs nieko neklausite? Questions? How to argue? Kaip ginčytis, norit paklausti? Number 1. Pirma, Don't bring up the past. niekada neprimink praeities. Keep the argument about the issue in front of you, the issue facing you. Tiesiog diskutuok apie tą įvykį, kuris yra prieš tave. Konkretų įvykį, bet negrįžk atgal. Number 2. 2. Antras. Stick to ideas, don't make it personal. Tiesiog neprisirišk prie tų idėjų. Nepadaryk tai to asmeniškai, nepriimk to asmeniškai. In other words, when you argue over the idea, don't start calling the person names. Kai su kažkuo diskutuoji, tiesiog nevadink kitos, nevadink vardų. Nepravardžiuok. Jo, nepravardžiuok. A situation with a young lady who insisted on... No, I'll just tell you the situation. Familiar story. I've told it many times. Pažįstama istorija, kurią daugelį kartų esu pasakojęs. In one of our house churches, there was a tongue and interpretation. Vienoje mūsų namų bažnyčios dalyje tiesiog vyko kalbų aiškinimas. Kalbos ir aiškinimas. So the man gave the tongue and one of the ladies interpreted. Vienas vyras meldėsi kalbomis, o viena moteris tas kalbas išvertė. But she said, I don't have all of the interpretation. I feel like somebody else has the rest of it. Tačiau jinai pasakė, aš neturiu viso išaiškinimo, kažkas kitas turi kitą dalį aiškinimo. Immediately a young lady said, I believe I'm supposed to read Isaiah chapter 61. Ir viena jauna moteris pasakė, kad aš tikiu, kad aš turiu perskaityti Izaijo 61 skyrių. And the lady said, well, I was really looking for the other half of this tongue, so it would be more like a form of a prophecy. But if you want to read the chapter, then let's go ahead and read it. Ir ta moteris, jinai tiesiog laukė kaip išaiškinimo, kaip pranašystės, bet sako, jeigu tu nori, gali skaityti to Izaijo 60. So she read all of Isaiah 61. Ir jinai perskaitė visą Izaijo 61. And the lady said, thank you. Now, does anybody have the rest of that message? Ir ta moteris sako, ačiū, gal dabar kažkas turite tą išaiškinimą, kitą dalį išaiškinimo. And the young lady raised her hand again and said, I'm supposed to read now Isaiah 62. O dabar ta jauna moteris vėl pakėlė ranką ir sako, o dabar aš turiu perskaityti Izaijo 62 skyrių. And the lady said, no, we're not going to go in that. I don't think that's what we should do. Ir vyresnė moteris sako, ne, tai nėra tai, ką tu turėtum dabar daryti. But she insisted, no, I'm supposed to read Isaiah 62. Bet jinai tiesiog užsispyrė, kad ne, aš turiu skaityti Izaijo 62 skyrių. So the lady went to the man who gave the original message. She said, what do you think we should do? And he said, move on. Ir tada jinai kreipėsi į tą vyrą, kuris
meldėsi kitom kalbom, nuo kurio prasidėjo kalbų aiškinimas ir klausė, kaip tau atrodo, kaip toliau elgtis, ir jisai sakė, judėkim pirmyn. She said, that's what I think we just need to move on. The lady said, no, I need to read it. Ir tada ta moteris sako, taip, aš ir manau, kad mums reikia eiti pirmyn. O ta jauna moteris sako, ne, aš turiu skaityti Izaijo 62. So then the first lady said, okay, the rest of the house church, everybody sitting here, what do you want to do? Ir tada ta vyresnė moteris, jinai paklausė visos namų bažnyčių grupės, ką jūs norite daryti, kaip jūs manote. Every one of them said, move on. Ir visi tada pasakė, judėkim pirmyn. Okay, the lady who wanted to read Isaiah 62 Ir ta moteris, kuri norėjo skaityti was very upset. 62, labai nuliūdo. Was very upset. Labai nuliūdo. They tried to share with her that she is in house church. Jie bandė su ją pasidalinti, kad jinai yra namų bažnyčioje. That she's a guest in someone's home. Kad jinai yra svečias kažkieno namuose. That everyone else agreed they needed to go in another direction. Kad jeigu visi sutarė, jie tiesiog gali judėti tą kryptimį. That politeness and consideration would say, yes, by all means go, let's move on. Kad mandagumas tiesiog veda tiesiog pritarti ir tiesiog sakyti, gerai, judėkim toliau. The discussion was kept about ideas and the concept about politeness and being a guest in someone's home and the rest of the people wanting to move on. It was about ideas. Tiesiog viskas ėjo apie tas idėjas aplinkui, apie mandagumą, apie suvokimą, kad esi namų bažnyčių grupės dalis, esi svečias. But the young lady made it personal. Bet ta jauna moteris tiesiog pavertė tai asmeniška. You're just a bunch of religious, stuck in cement, old people. Sako, čia grupelė religinių veikėjų senų. Jinai supyko tiesiog. You don't know the moving of the Holy Spirit. Jūs nežinot šventosios dvasios judėjimo. And she just started attacking them. Ir pradėjo jos tiesiog pulti žodžiais. After she left, she even wrote a letter telling them how bad they were. Ir netgi po to, kai jinai paliko tą grupę, jinai parašė laišką, kokie jie visi blogi. If she had been able to keep the argument just about ideas, she might have learned something. Jeigu jinai tiesiog būtų išmokusi palaikyti tą diskusiją apie tas temas, jinai būtų viskas būtų gerai. Yeah. So, in house church and in relationships, don't attack the other person, attack the concept, the idea. Talk about the discussion, the idea. Taigi, tiek namų bažnyčiose, tiek šeimoje mums niekada nereikia atakuoti kito asmens, bet mes galim atakuoti tą koncepciją, idėją, temą kažkokią. That will save you so much grief. Tai tiesiog apsaugotų nuo tiek daug pykčio ir skausmo. Yeah. You have any tips on how to argue? Just fellowship, sorry. That's all right. Full tummies. Tired. So don't make it personal. Talk about ideas. Don't bring up the past. Taigi nepriimkite asmeniškai tų diskusijų apie tam tikras idėjas, nepriminkit praeities. You can bring up the past if it's part of the idea, like Paul brought up the fact that Mark had failed him earlier. Tiesiog jeigu tai yra kaip istorijos dalis, kaip Paulius priminė, kad Jonas Morkus jos paliko, tai buvo kaip istorijos dalis. But it wasn't an attack against the person of John. Bet tai nebuvo kaip išpuolis prieš asmenį, prieš Joną Morkų. Real quickly, going back to Acts chapter 1 and talking about Jerusalem, Judea, Samaria, the uttermost parts. Iš tikrųjų greitai sugrįžtant tie apaštalų darbų pirmą skyrių, Jeruzalę, Samariją, Judėją. I want to say this part before we change focus. Aš pasakysiu dar šitą ir pakeisiu. Notice that Jerusalem as a city has a city limits. Žinome, kad Jeruzalė kaip miestas turi miesto ribas. A boundary, a border. Sieną turi. Then you would enter into Judea. Ir tada jūs einate į Judėją. And that has a boundary and a border. Ir taip pat jinai turi ribas ir turi sienas. And then Samaria. Ir tada jau Samarija. Has a boundary and a border. Ir taip pat turi ribas ir sienas. And then the whole rest of the world. Ir tada jau visas likęs pasaulis. Here's where relationships get in trouble.
Štai kada santykiai atsiduria pavojuje. In every walk of life, this is where relationships get into trouble. Bet kokiam tiesiog dalyke. They don't keep the boundaries of the relationships as God intended. Jie nelaiko tų ryšių santykiuose, kaip Dievas juos sukūrė ir numatė ribų, santykių ribų. The boss going on a business trip with his secretary and staying in the same hotel room violated boundaries. Tas verslininkas, kuris važiavo į keliones su savo sekretoriais, peržengė ribas. There was a pastor, husband, father of 6. Buvo pastorius, vyras ir tėvas 6 vaikų. He started seeing a 20-year-old member of his church in a counseling session. Jis tiesiog pastebėjo vieną jauną 20-metę kaip konsultacijos metu. Yeah, at his church. Savo bažnyčioje. At night. Vakare. Alone. Vien. In the church. Bažnyčioje. Can you guess what happened? Gal galite spėti, kas atsitiko? A relationship developed and the young lady got pregnant. Išsivystė tie santykiai ir ta mergina tapo nėščia. So the pastor and husband and father of 6 now has a 21-year-old lady in the church who he got pregnant. Taigi tas tėvas, pastorius, tėvo 6 vaikų ir vyras turi santykius su 21 metų bažnyčios nare, kuri tampa nėščia. His wife forgave him, Jo žmona jam but they atleido, lost the church. bet jie prarado bažnyčią. The young lady stayed in the community. Ir ta jauna moteris pasiliko bendruomenėje. He worked out some sort of a payment relationship to help her. Jis tiesiog palaikė ją Payment to support his child. finansiškai, palaikė tokius santykius, kad paremtų ją. It was Barb and I helped restart that church with a group of people sometime about a year later. Ir Barbara ir Džonas tiesiog Because the church just fell padėjo apart. atstatyti tą bažnyčią, nes jinai tiesiog buvo jau sugriuvusi. You know what? His marriage had boundaries, and he did not respect the boundaries. Tas žmogus tiesiog turėjo ribas, kurių jisai nesilaikė, peržengė. That young lady looked to him as a counselor to give guidance. Ta jauna mergina žiūrėjo į jį kaip į patarėją, kuris galėtų jam parodyti, kaip judėti toliau. He violated her boundaries. Ir jis peržengė tas ribas. Today in the news, we see, at least in America, we see sometimes teachers in school having sexual relationships with their students. They're violating Per boundaries. žinias Amerikoje mes matome, kaip mokytojai peržengia ribas, turi santykius su savo studentėm ir taip toliau. The Roman Catholic Church has been rocked by priests violating boundaries. Tiesiog Romos katalikų bažnyčia buvo kaip didžiulis skandalas, peržengus visas ribas. In house church, in relationship-based faith, you must learn the boundaries that God ordains. Tiesiog namų bažnyčiose ir santuokoje mes turime žiūrėti į Dievo nustatytas ribas. It's so important. Tai yra labai svarbu. That helps fight temptation. Tai padeda kovoti su pagundimais. If you're married, you don't want to violate the boundaries of your marriage. Jeigu esi vedęs, ištekėjusi, tu neperžengi santuokos ribų. If you're single, you don't want to violate your boundaries. Jeigu esi vienišas, taip pat neperžengi savo ribų. So that helps. Tai padeda. Okay, does that make sense? Ar tai jums padeda? All right. Let's go to Acts chapter 4. Apaštalų darbų 4. Are we awake? Is our energy level still there? Ar jūs dar turite? O, dar. Any questions at all? Ar turit kažkokių klausimų? Hallelujah. No questions at all. Neturit klausimų? Oh, come now. You're all thinking, some people are thinking questions. Manau, kad kažkas turi klausimų.
No? No questions, huh? I remember before the lunch you talked that divorce is not an option. Yes, when you enter into a marriage, yeah. Go into it. Yes. Aš prisimenu prieš pietus, tu kalbėjai, kad skyrybos tai nėra sprendimas. Yes, but after the lunch, divorce became an option. Bet po pietų jau tapo pasirinkimu. It was a terrible meal. Actually, for this lunch, I had 3 bowls of soup. It was absolutely delicious. And I had a breaded chicken nugget thing, and that was good too. It had nothing to do with the lunch. It's an acknowledgement. It's an acknowledgement that Jesus said sometimes divorce has to be an option because a spouse will harden their heart against the other. Mes pasižiūrėjome, kad Jėzus parodė, kad skyrybos gali būti kaip pasirinkimas tada, kai vienas iš sutuoktinių užkietina savo širdį. You can both go into marriage and say, okay, divorce is not an option. Jūs abu galite susituokti ir sakyti, skyrybos nepasirinkimas. But we live in an imperfect world. Bet mes gyvename netobulame pasaulyje. And so God made the law of divorce in the event that someone becomes the victim of a hard heart of their spouse. Ir Dievas tiesiog sukūrė tą skyrybų įstatymą tiems, kurie gali tapti auka santuokoje. But don't you go into a marriage saying, I have an option of hardening my heart against my spouse. Bet niekada neik į tą poziciją, kai aš užpykau ant vyro ir noriu skirtis, tai nėra pasirinkimas tada. Yeah. That's what I would say. Tai aš tai noriu pasakyti. Yeah. In fact, the word hardness is an interesting word. Hardness of heart is an interesting word in the Greek. Širdies kietumas, originalus žodis graikų kalboje yra. Do you have what we call whitewash here? Whitewash? Oh, let's talk about painting. Let's do a painting. Pasikalbėkime apie piešimą. Do you know how you would paint a wall and then you let it dry and then you paint it again? Jūs žinote, kaip dažyti sieną, nudažai vieną kartą, leidži išdžiūti, po to dažai dar kartą. And sometimes if you're using plaster, you would put a little bit on the rough spots and let it dry, and then sand it down, and then put on another layer of plaster. Ir jeigu naudoji glaistą, tai tada... Lieka tokie įsikišimai, tokie kauburėliai, paskui su švitrinimu šlifuoja. Yeah. The word hardness is a construction term in Jesus' day. It was used in construction. Ir tas žodis kietumas buvo naudojamas statybose Jėzaus dienomis. And it was used to describe putting on a coat of plaster or paint and then letting it dry and then putting on another layer and letting it dry and putting on another layer and letting it dry. Tai buvo naudojama tiems sluoksniams tokiems daryti, kai uždeda sluoksnį, leidžia išdžiūti, vėl uždeda sluoksnį, vėl leidžia išdžiūti ir vėl uždeda sluoksnį. So what Jesus is describing in Mark chapter 10 and verse 5 is that sometimes a spouse will have a process of gradually hardening against the other, against their spouse. 10:5 Jėzus paaiškina, kad kartais sutuoktinis tokiu būdu užkietina savo širdį, tai sluoksniais tokiais leidžia širdžiai užkietėti. Sluoksnis po sluoksnį. But you don't go into marriage saying, I'm going to harden my heart one day. Bet tu niekada taip neini į santuoką žiūrėdamas, kad aš ruošiuosi užkietinti širdį. And when you establish in your heart, divorce is not an option. Ir kai tai įtvirtini savo širdyje, kad skyrybos nėra pasirinkimas. That should always bring you back around to working through any problems and growing as a person. Ir tai visada tave sugrąžina į tą vietą, kur tu nori praeiti pro tai ir augti kaip asmuo, kaip asmenybė. Yeah. I hope that makes sense. Could it be that in such a situation it's a unclear spirit stands behind the man or woman? You mean a spiritual attack?
Yes, Or- yes. Yeah, go ahead and say it. Go ahead and say it in Lithuanian, and she can. Go ahead and say it. Ar gali būti, kad, ta prasme, toks, sakykime, bet tas širdies kietėjimo tam procese dalyvauja dvasia, kuri stovi, ar tai už vyro, ar už moters, kuri veda ją tuo keliu, ta prasme, ar jį tuo keliu. He's asking, is Jisai it žino, jis possible? pasakė, neangliškai. You know his question? Yes. Is it possible that in that hardness of heart process, like is attending a spirit standing like behind that person, you know, and like leading? Oh yeah. Satan is always going to try to break up a marriage. Taip, tai gali būti, nes velnias visada nori sugriauti santuokas. Yeah. So that means I've been. Do you know how many times I've been propositioned over the years? Because somebody sees this big minister or whatever, or a Bible school teacher. I've been outright propositioned by women. What do you mean by this? Sorry. Proposition? Yeah. Come to bed with me. Jo, aš sako, ar žinote, kiek per savo gyvenimą aš turėjau tokių provokacijų iš moterų, pro kurias turėjau praeiti tiesiog. One woman in our church told Barb, if you don't want him, I'll take him. Viena moteris iš mūsų bažnyčios pasakė Barbarai, sakė, jeigu tu jo nenori, aš jį paimsiu. No, she wasn't joking. Ir ji visai nejuokavo. She had some issues, Ji turėjo tam tikrų but I knew my boundaries. dalykų ir bet aš žinojau savo ribas. But Satan is always there trying to get. Bet priešas visada yra tas, kuris bando sugriauti santuokas. During one of the visitations I had where the Lord was teaching me about demons, Vieno aplankymo metu viešpats mokė mane apie demonus. there was a man who was just standing. I mean, he was just standing up, but he was surrounded by a sphere of light. Vienas vyras stovėjo apsuptas šviesos, labai aiškios šviesos. And the sphere of light would extend out from him maybe, I have to calculate here. What would that be? Ir ta šviesa buvo nusitęsus nuo jo 3 meters. kokius 3-4 3 metrus. It was the glory of the Lord out all around him, about 3 or 4 meters. Tai buvo Dievo šlovė aplink jį, kokius 3 metrus aplink jį. And Jesus and I were standing in darkness, just watching him. Jėzus ir aš mes stovėjome tamsoje ir stebėjome tą vyrą. And the Lord was teaching me about how demons suggest things and get to people. Ir Jėzus mokė mane, kaip demonai siūlo dalykus žmonėms. And we walked, Jesus and I walked all around this guy. Ir mes su Jėzumi apėjome aplinkui tą. And it looked like a solid sphere of light all around him. Ir tai atrodė kaip labai tokia solidi šviesa, It looked kind of like fog. kaip rūkas. I could see him through the fog, Aš mačiau jį kaip per rūką. but it was the glory of the Lord. Tai buvo Dievo šlovė. And between us and Jesus was a demon walking all around as well. Ir tarp mūsų su Jėzumi ir to žmogaus buvo taip pat demonas, kuris ėjo aplink tą vyrą. The demon was about this tall, about a meter tall. Maybe a Demonas little buvo less. tokio aukščio, maždaug metro aukščio. He was very thin and dark-skinned, shriveled like a raisin. Jis buvo toks labai tamsus, susiraukšlėjęs kaip razina, Or a date. You know how dates? kaip datai. Yeah. And he did not even see Jesus and me standing in the background. Behind him, he was looking just at this man. Jis net nematė, kad mes stovime su Jėzumi už jo, jis tiesiog žiūrėjo į tą vyrą. And he wasn't just walking around like on the floor. He was going all around, able to walk, just all around that light. Ir jis tiesiog neėjo paprastai ant grindų, bet jis tiesiog va taip aplinkui, kaip skraidė aplink tą šviesą. And he was looking for an opening. Ir jis laukė, kol atsivers tą šviesą. And as Jesus is narrating this, he said, watch. He said, he's waiting for this man to open up to him.
Ir žiūrėk, sako Jėzus, man demonas laukia, kol tas vyras atsivers tam demonui. And this particular subject that he was talking about had to do with sexual sin. Ir tas konkretus įvykis, apie kurį buvo kalbama, buvo seksualinė nuodėmė. I've seen this type of thing a couple different times with a couple different people. But this one had to do with this man and sexual sin. Ir šitas tiesiog demonas gundė tiesiog dėl seksualinės nuodėmės. And Jesus and I, we walked around to one area, and this man started thinking about impure sexual things. Ir mes tiesiog ten buvome su Jėzumi ir staiga tas vyras pradėjo mąstyti apie netyrus seksualinius dalykus. And do you know like how you make a slice of pie? Ir jūs žinote, kaip pyrago gabalas atpjaunamas. Suddenly part of the light backed away. It was almost like it was just in a wedge shape like this. Ir staiga vienas tos šviesos kraštas taip atsivėrė tokiu kampu. And this little demon saw it, but it was a narrow wedge. Ir tas mažas demonas tai pamatė, bet buvo dar per siaura. And at first he started walking into the wedge, the demon did. Ir tas demonas pradėjo eiti į tą tarpą. But it became more narrow. Ten pradėjo dar daryti siauriau. He turned sideways. Tada jis pasisuko šonu. He was going like this. Ir tada jis ėjo šonu. So that the light would not touch him. Kad ta šviesa jo nepaliestų. And he went sidestep all the way up. Ir jis taip ėjo šonu visą tą kelią. And then when he could go no further, he jumped from where he was right onto the man's shoulder. Ir tada, kai jūs nebegalėjo toliau eiti, jis tiesiog užšoko nuo ten, kuris buvo ant to vyro peties. And started talking to him. Ir pradėjo jam kalbėti. And the Lord said, this is how demons work. Ir Jėzus man pasakė, štai taip demonai veikia. He said, they don't have an opening in me. Jis pasakė, jie neturi prieimo prie manęs. But they look for people to open themselves up. Bet jis žiūri, kad žmonės patys jam atsivertų, laukia. I thought that was interesting. Tai buvo gana įdomu. I was driving once. Aš vieną kartą tiesiog vairavau mašiną. There's the state of Kansas, western Kansas, is in the middle of the U.S. and it's very flat. Vidury valstijų, Amerikos valstijų yra Kansas valstija. And some of the farmers were in the field and there was dust in the air. Ir ten buvo tiesiog ūkininkai laukose ir daug dulkių. But it was around sunset, and you could see the horizon all the way around because there were no trees, just fields everywhere. Ir kadangi ten kaip atviras laukas ir tas saulėlydis ir galėjai toli matyti labai. But the sun was setting, so the eastern sky was dark. Ir saulė taip leidosi, kad rytinėje dalyje buvo jau tamsu. And the western sky still was light. Bet vakarinėje dar buvo šviesa. And I just was thinking, just because I always am talking to the Father. Ir aš tiesiog, kadangi pastoviai kalbuosiu su tėvu, tiesiog I just said, oh, Father. Aš sakiau, o tėve. I said, Father, look at how the darkness is advancing. You can almost see it. Aš sakiau, o tėve, žiūrėk, kaip ta tamsa traukiasi. Tu gali net matyti, kaip jinai užima. And just like this, he said, it's not that the darkness is advancing, it's that the light is retreating. Jis sako, ne tamsa užima tą vietą, bet kad šviesa pasitraukia. The light is retreating. Šviesa. And that was like with this man and the demon. Ir tai buvo su tuo vyru ir demonu tas pats. Men and women deal with fear, deal with temptations, they give themselves over to it. When we have Christ in us, and yet we give ourselves over to these things in our minds. Vyrai ir moterys turi pagundimų, turi baimių visokiausių. Yeah, sad. Bet kai mes turime Kristų mumyse, mes galime su tuo susidoroti. Yeah, don't be afraid of demons. Nebijokite demonų. Every time when I've seen a demon, like when ministering to somebody,
As soon as they see that I see them, they are so afraid. Kiekvieną kartą, kai aš matydavau demonus, tarnaudamas kažkam, kai jie pastebėdavo, kad aš juos matau, jie taip išsigąsdavo. And it's not me, it's that they have been exposed by the Holy Spirit. And I think this happens with every single one of us when we're ministering to somebody. It's not me that they're afraid of, it's Christ in me. Ir tai ne tai, kad jie manęs išsigąsdavo, bet jie išsigąsdavo, kad jie būdavo apšviesti šventosios dvasios. Ir taip yra su kiekvienu iš mūsų. Jie nebijo mūsų, bet jie bijo šventosios dvasios, kuri yra mumyse. Usually I'll see them, and as soon as I see them, I say, go in Jesus' name. They just go like a whimpering dog. Ir kai aš įsakydavau, eik lauk Jėzaus vardu, jie kaip tas šuo toks lojantis, ir nubėga. But one time I was casting a demon out of a man who wanted free from drug addiction. Vieną kartą man teko laisvinti vyrą nuo demono, kuris buvo nuo narkotikų priklausomas. And in this man's voice, but slightly different, the demon said, you can't cast me out of here. He wants me in here. Ir per to vyro balsą tas demonas pasakė, tu negali manęs išvyti lauk, nes jis nori, kad aš pasilikčiau jame. I said, be quiet, demon. And this guy's... Aš sakiau, užsičiauk, demone. His name's Dave. Anyway, I said, Dave, do you want to be free from drugs? Ir aš paklausiau to vyro, Dave, ar tu nori būti laisvas nuo narkotikų? And he said, no, I really want to be free, man. This was back in the 70s. I want to be free, man. Ir jis pasakė, aš noriu būti laisvas. And I said, okay, then pray this. I've got to lead you in a prayer because this demon says you don't want him to leave. So if you really do, then I need you to state it. Ir tada aš pasakiau, aš vesiu tave kartu pasimelsime, nes demonas pasakė, kad tu nenori būti laisvas, aš noriu, kad tu tiesiog tai išsakytum. So I led in a prayer. It was kind of like, I repent of my drug addiction. I renounce drugs. I don't want to be involved anymore. Ir toj maldoj jisai sakė, tiesiog aš atsiprašau, atgailauju, kad buvau priklausomas nuo narkotikų, atsižadu ir aš nenoriu daugiau taip gyventi. And I got him to rebuke the spirit himself. He said, I command the spirits that are holding me bondage to leave in Jesus' name. Ir aš liepiau jam pačiam sudrausti tą dvasią ir išvyti, ir jis tai padarė pats. So then I said, okay, then be quiet. And I said, Spirit, I'm talking to you. Ir tada aš jam pasakiau, gerai dabar. And it was like, sometimes people ask what it's like. Sometimes I've had it like a person blinks. It's like, they're there, and then in the pupils I can see like a little face almost. A little presence. It's weird. Ir sako, kartais žmonės klausia, kaip tai būna, kai žmogus mirkteli ir aš pamatau tarsi tą buvimą, ar ne, tos dvasios pasveidą tokį akise to žmogaus, tos demono veidą. Yeah, so I said, okay, you heard him, you've got to go, be gone in Jesus' name. Ir aš pasakiau tai dvasiai, dabar eik lauk Jėzaus vardu. And he kind of blinked his eyes, and that was it. It was like he woke up from a trance almost. Ir tada, kai jis mirktelio dar kartais tarsi prabudo kaip iš tranzo. Yeah, it was just... but I'm not afraid of demons. Bet aš nebijau demonų. They're afraid of you and I. Demonai bijo tavęs ir manęs. Yeah. Angels are a lot more cool anyway. Angelai daug kitesni. See, years and years and years ago when Lucifer rebelled got kicked out of heaven. Daug metų atgal, kai Liuciferis sukilo ir buvo išmestas iš dangaus. The angels made their decision and they were clothed with robes of righteousness. Angelai padarė sprendimą ir jie buvo aprengti teisumo rūbais. But Lucifer and his angels were stripped of their clothing of righteousness. Bet Liuciferis ir jo komanda prarado tuos rūbus. That's why demons are always seen as usually naked. They're very shriveled from what they used to be. Ir tie demonai pastoviai, mes juos matome nuogus ir tokius susiraukšlėjusius nuo to, kame jie buvo. In the natural, we understand that as people age, they get a little shorter. Ir natūraliai mes suprantame, kad su amžiumi žmogus mažėja truputį. Can you imagine an angel who was in the presence of God, who leaves the presence of God, how much more shrunk and shriveled they would be? Galite įsivaizduoti tą asmenį, kuris buvo Dievo šlovė ir pasitraukė nuo jos ir
per tą laiką, kaip jisai susitraukė ir sumažėjo. Acts chapter 4 real quick. Chapter 4 to verse 23. Questions, thoughts? Klausimai, mintis. Do angels have gender? Ar angelai turi lytį, klausimas iškilo. I've seen many different complexions, many different skin colors. Aš mačiau juos, ta prasme, skirtingų kūno spalvų. Tall ones and short ones. Ir aukštų, ir žemų. Thin ones and broad ones, big ones. Ir lieknų, ir stambių. And I've seen angels that are very, very masculine. Ir labai mačiau raumeningų angelų. And angels that are softer and more feminine. Ir tokių švelnesnių ir moteriškesnių. But I've never seen what I would call a female angel. Bet niekada nemačiau tokio kaip moteris angelas. I've seen angels that are very soft and very feminine. Angelai atrodo labai tokie švelnūs ir moteriški. But I've not seen one that I would call a female. Bet aš nemačiau niekada tokio, kad galėčiau pavadinti moteris angelė. Sure. Can I ask one more question? You talk about angels. No, go ahead and ask it so she... Oh, yeah, okay. And should we do it in 1 Corinthians 11, when Paul is talking about covering or not covering Yes. the head of a woman, and in the verse 10, he says that that's why women has to have on their heads the sign of authority because of angels. And yeah, so can you explain this? Yeah, what verse is that in your Bible? It's 10. Verse 10, yeah. 1 Korintiečių 11 skyriui, kurį 10 eilutė ten yra, kad moterys turi turėti galvos apdangalą kaip pavaldumo dėl angelų ženklą. Jis klausia, ką tai reiškia. This is unusual, huh? Tai yra neįprasta. It was understood Tai buvo suprasta in the day of Jesus Jėzaus dienomis, that children were assigned guardian angels. Children were assigned angels. tai buvo suprasta, kad vaikai turėjo angelų sargus. Okay. And it's believed that those angels don't leave you when you grow up. Ir buvo tikėta, kad tie angelai nepalieka tavęs, kai tu augi. And that there are angels even over your family. Ir tie angelai taip pat yra kaip visai šeimai. So they represent God's authority in our lives. Reprezentuoja Dievo valdžią mūsų gyvenimą. I think, I know in the spirit, but it's hard to prove chapter and verse. I know sometimes bad things happen. Aš žinau tai dvasia, bet sunku įrodyti iš rašto. Aš žinau, kad kartais blogi dalykai nutinka. Because sometimes the angels are not able to protect a person. Kadangi angelai neturi galimybės apginti tos asmens. I'm going to put it to you like this. When an ambulance goes by, does anybody pray for the person in the ambulance? Pavyzdžiui, kai greitoji pagalba važiuoja, ar kažkas meldžiasi už tą žmogų, kuris yra vežamas? Anybody? I do all the time. Our son Chris, whenever he sees an ambulance, he said, "We better pray." He'll reach out his hand. So we better pray. Sūnus Kris, kai mato važiuojančią greitosios pagalbos mašiną, sako, geriau melskimės, paima ranką ir sako. Do you realize you may be the only person in their life who's praying for them? Kad gali būti vienintelis asmuo, kuris už tą žmogų meldėsi tuo metu. They may not have angels watching over them to protect them. Jie galbūt neturi angelų, kurie apsaugotų juos tuo metu. And sometimes there are Christians Ir kartais yra krikščionys, who maybe they're not walking with the Lord or not doing what they should be doing, and they have an accident. ir kurie iš tikrųjų negyvena su Dievu taip, kaip turėtų, ir nevaikšto taip, kaip turėtų, ir jiems kažkas blogo nutinka. When I was 14 years old, Kai man buvo 14 metų, I had an accident on my little motorcycle. aš turėjau avariją su mažu savo motociklu. And I didn't want to wear my helmet before I got on my little
motorcycle, but I heard a voice tell me, obey your mom and put on your helmet. Aš nenorėdavau dėtis šalmo važiuodamas motociklu, bet aš išgirdau balsą, paklusk savo motinai ir užsidėk šalmą. And I recognized that voice from the outside, from behind me, saying, go ahead and obey your mom and put on your helmet. Aš tiesiog išgirdau tą balsą iš šalia, sklindantį, kad paklusk mamai ir užsidėk šalmą. I know that was my angel. Aš žinau, kad tai buvo mano angelas. I heard that and I said, I think I'll go ahead and obey my mom and put on my helmet. Ir aš paklusau, sakiau, man reikia tada užsidėti šalmą. Well, when I got there, do you know what a go-kart is? Yes. Okay. I got to my friend's house. He wanted to race me. He thought his go-kart was as fast as my bike. Ir kai aš nuėjau pas draugą, jis norėjo, kad mes lenktyniautume. Jis važiavo su kartingu, o aš su motociklu, jis norėjo įrodyti, kad jo kartingas greitesnis. And he had an inner tube in the tires of his go-kart, and the tires were so thin, there were little bubbles of the inner tube coming out through the tire. Tos kartingo padangos buvo jau labai sudilę, plonos, ir ten kažkas jau net lindo iš jų. And I thought, I should not race him. Ir aš pagalvojau, man nereiktų su juo lenktyniauti. But I thought, I'll go ahead and race him anyway. Ai, bet po to sakiau, gerai, palenktyniausiu. Well, at about 70 kilometers an hour, he ran into me. Ir maždaug 70 km greičiu per valandą jis įvažiavo į mane, atsitrenkė. Side by side, and his tires popped, and he went right into me. Tiesiog šono jo padangos tiesiog trenkėsi į I mane. had concussion, skull fracture. Buvo kaukolė sulaužyta, But the helmet saved my life. bet šalmas išgelbėjo man gyvybę. People would look and say, oh, his angel wasn't protecting him. Žmonės žiūri ir sako, o jo angelas jau neapsaugojo. And I say, oh yeah, he was. That's why I was wearing my Bet aš helmet. sakau, o taip jis apsaugo, todėl aš užsidėjau šalmą. So sometimes things happen, but we know that angels are assigned. So, 1 Corinthians 11. 1 Korintiečiams 11 skyrius. Verses 5 through 10. Nuo 5 iki 10 eilutės. Ir kiekviena moteris. Yeah, just a second. The culture in Corinth was for women to wear veils. Korinto kultūra tuo metu buvo moterims, kad jos turi dengti savo galvas. The veils showed respect for their husbands. Ir tas dangalas galvos rodė moters pagarbą savo vyrui. Unfortunately, what was happening was that the women were finding their freedom in Christ and taking off their veils. Kas iš tikrųjų vyko, kad moterys atrado laisvę Kristuje ir pradėjo nusimti tos dangalus nuo galvų. So in the culture of the day, they were dishonoring their husbands. Taigi tų dienų kultūros akimis žiūrint, jos tiesiog atrodė, kad jos nebegerbė jau savo vyrų. In the same way we have wedding rings today, they had veils for the women. Taip pat, kaip mes šiandien turime santuokos žiedus, taip pat jie turėdavo tos galvos dangalus tuo metu, kultūros dalis buvo. So you knew they were married by their veil. Tu žinojai, kad ta moteris ištekėjusi dėl to, kad turėjo galvos dangalą. So in verse 5, he's saying, but a wife who prays or prophesies with no veil dishonors her head, that is her husband. Ir 5 eilutėje sakoma, ir kiekviena moteris, kuri meldžiasi ar pranašauja neapdengtą galvą, paniekina savo galvą, kas yra jos vyras galva. And then the end of the verse, in verse 6, he says, you might as well just shave your head. Tada, jeigu, toliau sakoma, jeigu neapsigaubia, tai tegu ir nusiskuta, plaukus nusikirpia. Yeah. So in verse 7, 7 eilutėje, he said the husband doesn't have to wear a veil. vyrui sakoma, nereikia gaubti galvos, His veil is God. nes jo dangalas yra But Dievas. the wife came out of the husband, Bet moteris atėjo iš vyro. so then she wears the veil in recognition of that covering. Ir todėl jinai nešioja, dengiasi galvą, kad būtų
atpažinta. So verse 10 goes right in there. He says, because of the angels, she should be covered. That is the respect, the divine authority coming from heaven to husband, wife, and the angelic covering on the marriage. Ir 10 eilutėje tada matosi, kad moteris privalo turėti ant galvos tą dangalą, kaip pagarbos ženklą, tos, kad Dievo valdžia ateina ant vyro, toliau moteris gerbė savo vyrą ir taip toliau kaip pavaldumo ženklas. So that's what it was referring to the culture of the day. Now 3 times in here he says, judging yourselves, or is it the custom? For instance, in verse 13 he says, judge yourselves. Is it right that a woman prays without a veil? In verse 13. Well, in some cultures like Saudi Arabia and Dubai, where they're in the Muslim culture, or Cairo, then that wife needs to have a veil. Ir tiesiog 13 eilutėje matoma, kad tai buvo palikta tiesiog parašyta, spręskite patys, ar tinka moteriai melstis Dievui neapsigaubus ar ne. Musulmonų kultūroje žinoma, kad taip pat moterys. That's why I said in verse 13 it says, judging yourselves if it's right. Tiesiog sako, spręskite patys, ar tai teisu ar ne. It's a cultural consideration. Tai tiesiog yra kultūrinis aiškinimas. He says in verse 16, he says, if anyone seems contrary, he says, we don't have any other custom in the Church of God. You see verse 16. 16 eilutė sako, jei kas norėtų ginčytis, tai žino, jog nei mes, nei Dievo bažnyčios neturime tokio papročio. So there he's talking about custom or tradition. Tiesiog tai buvo tradicinis paprotys to meto. So we know it was just for that locality. Tai tos vietos tiesiog. Yeah. Korint. There's a book I have by, I think his name is Rick Renner. If you ever read any books by Rick Renner, he's really detailed in his taking apart the word. Huh? He was, yes. Now he's in Moscow. Yeah. But he, in one of his books, he writes about a Roman letter, a letter written by a Roman official to another Roman official about these Christians. Ir jis vienoje savo knygoje rašo apie Romos, apie vieno romiečio žodžių laišką kitam romiečiui. And in the letter that we have down through history, the Roman official says something like, it's good to see that our temples are full again now that we're fighting against these Christians. Ir vienas tas romietis rašo, kaip gerai matyti, kad mūsų šventyklos pilnos vėl ir nekovoja prieš tuos krikščionis. In other words, when they started persecuting the Christians, suddenly people started going back to the Roman pagan temples. Ir tada, kai jie pradėjo persekioti krikščionis, žmonės grįžo į pagonių šventyklas tuo metu. But he said, it's easy to find these Christians. Jisai sako, yra lengva rasti tos krikščionis. Because the wives are not wearing their veils and they're not walking 2 steps behind their husbands. Nes jų žmonos nešioja dangalus, gal nenešioja dangalų ir vaikšto per kelius žingsnius nuo savo ir nevaikšto. Interesting. So Paul's like, put on the veils, lady. You can, up in verse 5, he said, you can pray and prophesy, but wear your veil. Tai yra, todėl Paulius ir sako, kad nešiokite jūs tos dangalus. So, it's 4:30. Yes, question? Čia labai komplikuota. Vienu žodžiu, 1 Korintiečiams 7, kas? 1 Corinthians 7. Tam vienoje vietoje toks klausimas. 7 skyrius. Atidarė tą. Vienu žodžiu, 10-11 eilutė rašoma apie tai, kad susituokusiam sako Dievas, bet ne Paulius. Čia taip parašyta. Yes, 10-11, that for marriage, like command, not me, Paul is writing, but Lord. Yeah. Tai čia parašyta
kad jie nesiskirtų, bet jeigu įsiskiria, tai dabar lieka vieni. Tai ta prasme, jeigu mes įsiskiriam, tai neišeitis, bet jeigu taip išeina, mes privalom likti vieni, daugiau nesiskiriam. Yeah, because what it appears to be here. Huh? Yeah. Did you read that in verse 10? Čia jinai klausė tiesiog 1 Korintiečiams 7:10. Susituokusiems įsakau ne aš, bet viešpats, kad žmona nesiskirtų nuo vyro, o jei atsiskirtų, kad liktų netekėjusi arba susitaikytų su vyru, taip pat ir vyras te nepalieka žmonos. In the best case scenario, in the best situation, geriausio atveju, it would appear in verses 10 and 11, the idea is that she is either separated or divorced, with the idea of reconciling or remaining single for a time at least. Jo, tai čia tiesiog patariama jo, kad atsiskyrusi žmona arba susitaikytų arba pasiliktų viena kuriam laikui. Yeah. And the reason I say it appears that it's for a time is because down in verse 27 and 28, ir tai yra sakoma todėl, kad 27 ir 28 eilutėj yra sakoma. He says, are you married? Jeigu esi vedęs, then don't look to be divorced. Tai neieškok skyrybų. Are you divorced from a wife? Jeigu likai be žmonos, then don't look for a wife. Tada neieškok žmonos. But if you do marry, you have not sinned. Jeigu vedi, nenusidedi. You see, so it appears that what in 27, 28? So it appears that what he's saying in verses 10 and 11 is temporary or the best case. Čia tai, kas sakoma 10-11 eilutė, yra sakoma laikinai arba geriausio atveju. Tai yra geriausia, kad tai būtų, ar ne? Tai būtų tiesiog geriausias variantas, jeigu tai būtų, bet tai yra, toliau sakoma, kad nenuodėmė, jeigu būtų. Dabar sekantis klausimas toj pačioj vietoj. Dabar eilutė 12. Visiems sakau ne aš, oi. Sakau aš, ne viešpats, taip? Bet čia parašyta vėlgi sutuoktiniams. And again Paul is telling like now. Right. In 12 and 13 and 14, well 12 through 15, he's talking about Christians who are married to non-Christians. Ir čia jis kalba jau krikščionims, kurie veda nekrikščionis arba ištekėjo už nekrikščionį. And he actually says if your spouse is an unbeliever and they want a divorce, give them a divorce. Sako, jeigu tavo sutuoktinis just like that. Netikintis, tiesiog gali leisti jam skirtis. Because he said God's called us to peace. So. Nes Dievas pašaukė mus ramybei. So in these verses, it's clear that the situation is peace. The focus is peace. Aišku, kad yra siekinys ramybė. You know, up in verse 12, aukščiau 12 eilutėje. He says, if a brother has a wife who's not a believer, but she's pleased to live with him, sako, jeigu brolis turi netikinčią žmoną ir jis sutinka gyventi su juo, then don't let him divorce her just because she's an unbeliever. Tai nesiskiria tada jis su ja vien dėl to, kad jinai netikinti, jeigu jinai sutinka. And then he reverses it in 13 if the woman has a husband who's an unbeliever. Tada apsiverčia 13 eilutėje, sako, taip pat ir moteris turinti netikinti vyrą, kuris sutinka su ja gyventi, tai nesiskiria su juo. But in verse 15, bet 15 eilutėje, so if the unbelieving spouse wants a divorce and leaves, then let him go. Sakoma, jei netikintis nori skirtis, tada tesiskiria. A brother or sister is not under bondage because God's called us to peace. Tokiais atvejais brolis ar sesuo nėra surišti, nes Dievas mus pašaukė ramybei. Na, ta prasme, bet kodėl akcentuojama tenais pačioj sakoma, tai sako Dievas, bet ne aš. O paskui sako, tai sakau aš, bet ne Dievas. Kodėl tai? He's asking why it's like telling like that. It says God, not me, and then I am telling this, not God. Right. What does it mean? Yes. I think it has to do with part of the same way Jesus taught. The best case situation, the best case is like this.
Jis tiesiog norėjo pasakyti, kad geriausiu atveju yra taip. But the real life has to make a provision for this. Bet realiam gyvenime turi būti, gali būti ir kitaip. It's the same way Jesus said, in the best case, a divorce wouldn't happen unless one spouse had sex with somebody outside of marriage. Jėzus taip pat sakė, kad iš vis tobula, kad nieks nesiskirtų, nebent tik tai ištvirkavimo atveju. But then he said, but the ordinance of divorce was given because of the hardness of people's hearts. Bet tas skyrybų įstatymas vis tik buvo Dievo duotas dėl žmonių širdies kietumo. So you have both the perfection of the Word of God and then you have real life and how God deals with it. Turime Dievo tobulumą ir turime realų gyvenimą. So Paul can say, this is what God says here, and then he says, but this is how it plays out in real life. This is how it happens in real life. Ir tai tarsi parodo, būtų tobula, jeigu tai būtų, bet pažiūrėkim, kaip tai veikia realiam gyvenime. So that means that when Paul says I'm saying but not God, that means what it's in real life. Yeah, you could say it like that. Yeah, he's saying sometimes he would say I speak by permission, not command. So in other words, God's not telling me to tell you this right now, but with the authority and who I am, I'm telling you this is the way it works. Yeah. Čia klausia, kodėl Paulius, kaip sakė, Paulius tiesiog sako, kad daugiau kalbėjo neįsakydamas, bet leisdamas, duodamas leidimą, kad taip gali būti. Even in verse 26 here in 1 Corinthians 7, in verse 26 he says, for the case, because of the present distress, it's good that you're not even married. Ir 26 eilutėj sakoma, kad žiūrint į tų laikų suspaudimus, kad geriau, kad išvis net nesituokti tuo. And he was talking about a wave of persecution that they were in. Ir kontekste buvo persekiojimas tų laikų. So if we pull that out of context, we're going like, I'm in distress. Oh no, I can't marry. Ir ištraukiant šitą eilutę iš konteksto, tu gali sustresuoti ir sakyti, vai, tai negaliu vesti jau dabar. So we have to keep it, in the context. Todėl turime žiūrėti konteksto biblinio. You just have so much grace from the Lord. Turime tiek malonės iš Dievo. Some things happen in life earlier in life, and then you get born again, or you become more mature in the Lord, and you become like a totally different person. Žinot, kai kažkas įvyksta gyvenime ir mes augame Dieve ir mes tampame daug labiau subrendę Dieve. And the Lord's grace is always just seems to be there. Bet Dievo malonė visada yra su mumis per visus įvykius. It's like even that divorce law back in Deuteronomy 24 that I quoted earlier. Netgi žiūrint į skyrybų įstatymą, pakartoto įstatymo 24 skyriuje. Where it said she can marry and divorce once, marry and divorce twice, marry and divorce 3 times if need be. Kiek kartų, žiūrėkit, Dievas leidžia vesti ir išsiskirti, vesti ir išsiskirti, vesti ir išsiskirti. But the Lord designed it, Adam and Eve would be together, and she wouldn't run off with Joe, and he wouldn't run off with Ellie. Bet Dievas vis tik tai suplanavo, kad Adomas ir Ieva pasiliktų drauge, kad jinai nepabėgtų su Johnu kokiu nors, su Adomas, su dar kažkokiu tai mergina. That's what he said. From the beginning, it was supposed to be till death do you part. Todėl sakoma, kad nuo pradžių tai turėtų būti taip. But life happens. Bet gyvenime visko būna. Anyway, so now we have supper. Vakarienė.